geras, didžiulis ačiū Vygantui Rutkauskui už tai, kad galiu vaikščioti požemį, stebėti tokius nuostabius gamtos stebuklus ir jaustis visiškai ramiai. Ačiū už atliktą sesiją ir manęs tobulėjimą. Todėl, kad su viena baime iš manęs išėjo dar ir būtent šita baimė uždarų patalpų, tamsos, požemio. O kada mus čia vedžiojo, tiesiog parodė, kaip gali būti visiškai tamsu. Ir aš jaučiausi visiškai, visiškai ramiai. Taigi, viena sesija padarė stebuklus, nes Vygandas taip išmintingai geba pritaikyti savo žinias, gebėjimus, iš tikrųjų stebuklus. Dar kartą esu dėkinga hipnoterapeutui Vygandui Rutkauskui už atliktą sesiją, kurios metu jisai dirbo su baimėmis. Iš tikrųjų dirbo jisai, bet dirbo ir aš. Todėl sakau nuoširdų ačiū, nes būtent po sesijos iš manęs išėjo ne tik tai operacijos baimė, dėl kurios buvau tikslingai ją dariausi, bet nustojau bijoti miško, nustojau bijoti plaukti laivu. Ir va dabar dar vienas įrodymas. Aš nebijau uždarų patalpų. Ačiū.